Šią savaitę 7 Kauno dienose. Pasirinkti va tinkamus sparnus, variklį, propelerį. Pats smagiausias yra žaidimukas, kur tą lagaminą reikia susikrauti. Pasai, štampai. Daug labiau negu fabrikai yra sugriuvę žmonių tarpusavio ryšiai. Liktais grafikos darbas, liktais metalo objektas, lik papuošalas, o gal literatūros dar kažkokia forma. Na pažiūrėkim, ar jis ės dabar agurką. 7 Kauno dienos sekmadienį, 11:30 per LRT+.